Pradžio jaučiu, tokia lengvesnė yra, ne? Ar nelabai, supratau. Saulė. Saulė. Miegas. Miegas. Pilis. Miegas. Miegas. Pienas. Miegas. Miegas. Pražanga. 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 Bulvaras. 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 Gerai. Šiauliai. Šiauliai. Treneris. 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 Tritaškis. Tritaškis. Derinys. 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 Treneris. Derinys. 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 Linija. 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 Trylika. Linija. Linija. Ja. Metimas. Metimas. Apranga. Apranga. Numeris. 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 Lankas. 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 Tinklelis. Tinklelis. Viskas. Tinklelis. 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 Ir ūselis buvo paskui. Ūselis būčiau rodžiu. Įsijungęs Facebooką, iškart pračekinu LKL profilį.